Gavėnios kelionė. Sustiprinkite savo širdis. Mintimis dalinasi jo ekscelencija Telšių vyskupas Algirdas Jurevičius. Kovo 15 diena, pirmadienis. Karantino metu ir bažnyčios įprastose peigose kai kas pasikeitė laikantis saugos reikalavimų. Vienas iš tokių labiausiai regimų pasikeitimų yra veido kaukių dėvėjimas. Kaip dažnai vienas kito net pažinome, nes nematome veido. Paprastai žmogus slepiasi tuomet, kai jaučia kaltę prieš kitus. Galime prisiminti ir pirmuosius tėvus rojuje, kuomet nepaklusę Dievui ėmė ir pasislėpė, užsimaskavo krūmose. Tarptautinio žodžio junginiai užmaskuoti ar demaskuoti lietuviškai reiškia pasislėpti, užsidedant veido kaukę arba pasirodyti, nusiėmus veido kaukę. Kaip tai simboliška, kad mes susirenkame maldai visi su veido kaukėmis, bet eidami šventosios komunijos nusiimame kaukę, nes esame prieš viešpatį. Mes save demaskuojame, nes Dievo akivaizdoje slėptis yra beprasmiška. Jei savo širdyje dar dėvime veidmainystės kaukę, nuplėškime ją ir save demaskuokime, pasirodydami tokie, kokie iš tiesų esame. Gavėnios kalendorius.